lėlę. Gal jau šitoj parduotuviai, ką nors išsirinksi. O merginos, ar jūs turite galimybių pasą? Dėdė, aš turiu ir pasą, ir galimybių, taip kad leiskit man kaip dorai pilietei ramiai apsipirkti jūsų parduotuviai. Nu, Emilė, greičiau, kaip tau ten sekasi? Nesuprantu, man į vieną suknelę nepatinka. Gali man kitą paduoti? Jo, tau niekada netinka. Tau nei spalvos, nei užtrauktukai, nei sagos. Na, apsipirkinėti su tavim yra neįmanoma. Jo, ir kiek atsimenu, dar prieš savaitę tiko tau šita suknelė. Nu, nežinau. Gal čia dydis kitas. Na gerai, nesvarbu. Reikia džiaugtis, nes mūsų geriausia draugė išteka. Aš negaliu patikėti, kad viskas taip greit įvyko. Taip, atrodo, ką tik dar tik pasakodavo mums apie tą savo ateitį. Dar tik supažindino mūsų su juo. O va, dabar pykstamės, nes pamergių suknelių išsirinkti negalim. Nu, žinokit, merginos, neradau aš tos suknelės, bet gal geistį vestuviniam šokiu šitą tiks, ką man? Tiks, žinok, o tu dar esi tą suknelę, nesijaudink. O mes darom tą apsisukimą. Kurį apsisukimą? Stok, aš tau parodysiu. Okay. Pirmiausia, dešinę koją statyk į priekį. Priekį. Nors ne, gal atgal. Atgal. Gerai, kitą dešinę, kitą dešinę. Tai čia kairė koja. Gerai, dabar duok ranką. Aha. Ir apsisukam. Žinai, geista, aš nemanau, kad mums pavyks iš to šokio. Bet žinai, kam iš tiesų pavyks? Einam, parodysiu. Labas, geista. Labas. Kaip tu?
Aš tai gerai, bet jūs vėluojat. Jo, žinok, baisiai didelę avariją matėm vakarinim aplinkelyje. Čia prie Biržiškos? Jo, jo, čia šitas vairavės būtų vapšė netožiavę būtų vapšėjų. Gausiai, ką? Keista, kada mes važiuojam? Tuoj dar liko porą daitų, galite padėti susikrauti? Paliubomu. O klausyk, Geista, ką pas tave čia veikia šitas odinis švarkelis? Geras, jau nuo antros klasės ieškau. A, ne? Tai tu savo spintelės nesivaliai beveik 2 metus, rimtai? Nu, nenaudojamas tu spintelio. Švarkė tiesiog po pirmokų bondo palikau. Pala. Bongo. Pala, nuo pirmokų ko? Pirmokų bondo. Čia toks renginys mokyklai, bet nesvarbu, tu pasiimk tą švarką, aš vis tiek neturiu jo kur dėti. Na, gerai. Ne, bet jūs, Hebra, pažiūrėkit, jie kaip mafija bandė atrodyti. Šis tai, kai mano dėdė iš Šiauliųtų, amžinatilsi. Ne, bet svarbesnis klausimas turėtų būti Geista. Kaip tu savo spintelės nesugebėjai įsivalyti per 2 metus? Ar tu savo kambarį irgi 2 metus nesitvarkėjai? Ne, vala. Nu, baigit tyčiotis ir geriau padėkit susikrauti daiktus. Ja, o tipo, nakrintau dar tautinę joštą spintelį, ką jūs čia, tipo? Čia buvo Merkienės renginys. Mes buvom Žemaitija ir dainavom sutartinę, paskui šokom daug šokių, bet dabar nežinau, kurie dėsiu. Žemų žuki, o nėra ten, kad Vilnius kokiai dzūkijai yra? Ten, kaip... Taip, taip, jo. Yra. Jo, geografijos 4 yra. Žinau, kad dzūkijai, bet mes tai Žemaitijai išsitraukiam. Jasna. Pala, keisa, tu pasižiūrėk, kiek čia visokia šlamšta. Aš tikiuosi, tu tikrai nesiruoši vesti iš visų šitų daiktų į... Aš nesvarbu, kur vežtis, bet tu tikrai viso šito nesiveši. Tau reikia tilpti 30 kg. Tad mesk visą šitą lauk, tavęs oro uostai neklaus, ar išsitraukite dzūkijai, ar neišsitraukit. Lengva tau kalbėti, tu niekada nieko neturėjai. Jokių prisiminimų, jokių sentimentų. Kaip aš galiu išmesti 4 metus mylėtas ir brangintas akimirkas, lyg tai būtų nieko. Žinau, kad 4 metai nėra daug, bet 4 metai Geista užaugo. Ar ten, kad prezidentas kas 4 metus keičia? Kas 5 durniau to? Eik tu, ką tu goniš? Kas 5, aš bent jau protingas esu. Kas 5? Bet realiai, žia, tipo, mes lau tik tai, tipo, tiesiog renka dulkės ir visio, tipo, čia iš visko šokio artefaktų prisirinkus apšia. Realiai, Geista, jisai tiesa, sako. Gal vam pečių nešioja, nes spintelį laikai. Ir klausyk, ar ne per aukštai kulnai? Normalus tie kulnai. Jums spintelės estriukui neradžia laikyti. O tu laikai iš tos nušiūrusius batus. Aš jos pašokių fiestos palikau. Pašokių fiestos. Tai čia prabėgo 2 metai. Bet nesvarbu, svarbiausia, kad aš jis vėl turiu. Ir vėl galėsiu šokti. Su štai šokti, tu pažiūrėk, kaip ginklas naudojamas tatie abatai. Nebestunk, vapšė, čia iš ko, čia iš karaliaus Mindaugo nukėlį čiolę, vapšė. Štai ką, jie realiai tiesą sako, tu pažiūrėk šitos batus. Dar smirda ten. Žinai ką, aš tau tiesiog nupirksiu naujus baltus blizgančius batus ir tu šoksi su naujais, o nes už tai. Bet aš noriu šitų batų. Ir žinai, ką man siuvėjas pasakė? Žinai, ką jis man pasakė, kad pasito labai graži balta pusta suknelė, su kuria tu atrodysi taip nuostabiai. Ir aš žinu, žinok, jos jau apžiūrėti. Klausyk, Geista, aš puikiai suprantu, kad tau tikriausiai dabar labai sunku, bet ką tau reikia padaryti, tau reikia įsivaizduoti, gerai? Įsivaizduok baltus kaspinus, baltus balionus, baltas tatėlės! Jo, baltas rožės, baltas žvakės, čia ta ko. Svarbiausia tai, kad bus šampano, nealkoholinio bebe. Living easy, loving free. This is a ticket on a one-way ride. Asking nothing, live maybe.
settle me down like a wheel, gotta spin it. Nobody's gonna ask me around. Hey, sailing, pay my dues. Playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on a way. Aš dar mokykloj. Nu, nežinau, gal kokio, už kokio pusvalandžio gal ir grįšiu. Ne, nereikės dar suknelės dėl to, kad man pamergės paims suknelės. Taip šokiai paims pamergės suknelę. Ne vestuvėms, mama, vestuvėms aš jau turiu suknelę, man šokiams reikia. Taip ir jau turiu. Žiūrėk, aš tau perskambinsiu, gerai? Mama, aš tau perskambinsiu. Labas, Mykolai, ką čia veiki? Labas, Geista, aš čia pažiūrėtų tai jau, o ką tu čia veiki? Tai kraunas daiktus. Kur tu tos daiktus kraunės? Aš išteku. Tu išteki? Už ko tu išteki, Geista? Mykolai, aš išteku už to, kurio visą laiką ieškojau. Aš išteku už ateities. Už ateities išteki? Mama, Geista, aš tai galvojau, kad šitai gandai. O tai kur šitie daiktai keliaus? Tai nežinau, tikriausiai išmesiu. Išmesi? Tu jokauji, Geista. Čia 4 metai visko, ką mes turėjom. Džiaugsiu vertės dalykai. Žiūrėk, dar ir himnas mūsų mokyklos. O tu žodžius atsimeni? Neprisimenu, Mykai, ką tu per nesavau? Aš irgi iš tikrųjų neprisimenu. Bet žiūrėk, dar ritmas. Nuo chorų karų. Geisa, tu negali viską taip lengvai imti ir išmest. Džiaugsiu vertės dalyk, čia 4 metai mūsų. Na, žinau, bet ateitis sako, kad man nieko nereikia, kad viską išmešiu ir kad jis man nupirks naujų daiktų ir sukurs naujų prisiminimų. A, jis tau naujų nupirks. Jis tau ką, naują iš Merkienės Žemaitijos juostą nupirks? Naujus batelius, su kuriais taip mėgai šokt. Atsimeni dar šokių fiestai. Tiek šviesų, tiek žmonių. Iš viso... Aš nesuprantu, kam tas vestuves taip anksti daryt. Tu niekada nežinodavai, ką veiksi kitą dieną, o dabar kažkas pasidarė, atrodo. Atrodo, užaugai. Aišku, ne man kalbėt. Nu, bet tu pati supranti.
gal aš suprantu. Bet Mykolas tai irgi. Kai prieš egzaminus kviečiau kavos ar vaikiną, tai ne, negali. O dabar ateina ir aiškina. Aišku, gal jis ir teisingai sako. Gal tikrai tos vestuvės dar per anksti. Ir tikrai aš dar nemoku to himno juk. O jeigu pasilikčiau, tai gal ir antrą himną sukurčiau. Mykolas, Mykolas, Mykolas. Kiek jam čia dabar ateiti? Galėjo parašytos egzaminus ir seniai išeiti. Bet gal niekas nesupyks, jeigu nukelsim tas vestuves bent truputį. Nežinau. Man kapučino. Nu, geista! Bet tu prižadėjai. Aš nesuprantu, ką mes dabar su tais tortais darysim? Nu, dėl tortų tai mažiausiai reikia parintis, bet tai geista. Nu, ar tikrai tu nenori tų vestuvių? Gal čia šiaip dabar kažkas užėjo, princesė? Aš tai pamenat, prieš 3 metus labai norėjau muzikos mokyklą mesti. Nemečiau ir dabar labai džiugas. Tu pamatysi, tu kai ištekėsi irgi džiaugsis. Austėja, tu tą savo muzikos mokyklą kas 1,5 metų ruošies mest. Ir jeigu mestum vieną dieną, tai mums visoms ramiau būtų. Aš tik sakau, kad nereikia daryti skubotų sprendimų. Geista gal pagalvok. Gerai, galit baigti. Žinoma, aš dar nežinau, ką noriu daryti. Ir gal Mykolas teisingai sako, gal reikia atidėtas vestuvės. Aš dar nesušokau savo šokių fiestą ir dar negavau 10 iš fizikos. Nu, geista, nu tu nusiklėdi. Einam pakalbėti. Aš nesuprantu. Kodėl ji visą laiką taip persigalvoja? Nežinau, gal PMS įsiko. Viena suolė, jie sėdėjo 4 metus. Mes į kitą žiūrėjo lyg vasaros, kitos nebus. Susipynė rankos pirštai, glaudus mokė. Thank you.
Gerbiamos damos, Lietuvos Respublikos pilietės ir lygiateisės visuomenės narės, su jumis kalbėti tai kaip su pliku pešiotis. Ar galima paskutinį kartą išspręsti tikrai, tą suknelių klausimą ir daugiau prie jo negrįžti? 2, 3, sėdam. Aš tai nesuprantu, iš kur tu ištraukai, kad mums būtinai žalių suknelį reikia. Man asmeniškai niekada nepatiko. Nežinau, Austėja, man atrodo, kad tada, kai reikėjo uždėti po 5 eurų depozitą už kiekvieną suknelę iš mano pinigų, tada visos ir išsitraukėm. Jo, dabar tą 5 eurų visą laiką ir prikišinėsi, ne? O kad žalia spalva man prie akių visiškai netinka. Man prie figūros, pavyzdžiui, netiko. Ne?
Ai, tai vienai prie figūros, kitai prie akių netiko, tai jeigu aš vienintelė graži, tai normalu, kad man vieninteliai tiks tos suknelės. Nu, tai... Nu jo, nežinau, jeigu tokios problemos pas mus, tai gal tada nuokosi nuo vestuvės eina. Nu, prašau. Ne, nu, bet panas, aš nesuprantu, mano jūsų jau nagai krenta. Aš greičiau su šitą sieną susitarčiau, negu su savo geriausiam draugim. O, merginas. Girdėjau žodį suknelės. Mane labai domino suknelės. Tai gerai, pranuk, tai ir spręsk mūsų problemą. Mes užsisakom suknelės, aš uždedu depozitą, jom nebepas depozitą ir keičiu. Fiks! Viską reikia diplomatiškai spręsti. Podelis. Ačiū. Podelis. Podelis. Ne, mano purvinas iš to. Ja, to iš vis nereikia šito. Ja. Rakama kafau. Arba tikės. Tau negalim. Arba tikės. Čia ramunėlių. Čia visokių. Nu va, nors kaip nors nuo jūsų vaikiškų intrigų bus galima atsipalaiduoti. O gal to karšto šokolado? Gerai. Pranuk? Eis taip. O tu gal galėtum ten Maksimą pakviesti? O, Maksimai! Darę. Ką yra? O... O ką jūs čia veikiat, panelis? Labas, Deima, nieko nereikia. Ai, mes čia savo pamergių suknelės aptarinėjam, bet aš nežinau, ar iš viso mums jų reikės, nes... Kas? Geistė vestuvė nebenori. Tipo. Baigai, taip neturbūt tik taip pajokavo. Ne, jinai labai rimtai skambėjo, pranuk. Aš čia, aš karo čia nesuprantu tos bobos su savo nesąmonėm, tipo... Lytė, tai šokiu pamokai ten, kur buvo, ar kas tenais, tipo, ten šmutkėti susikrovė, dabar, tipo, nebenori iš viso, tai ten, tai šiandien, tipo, apšia. Ne, nu, bet jinai rimtai sakė, kad nenori tų vestuvių, mes kažką turim daryti. Hebra, žinau, ką mums reikia daryti. Visų pirma, mes ateičiai turim pasakyti. Tai mums neleido niekam sakyti. Mes būtinai turim jam pasakyti. Ne, bet jis pala, pala, pasakyti man ką? Nieko. Ateitie. Žinok, geistė vestuvių nenori. Kaip suprast, nenori? Pala, bet man dar ryte sakė, kad jų nori, o dabar ne, nesuprantu, kas vyksta. Ar jūs jai kažką pasakėt? Mes? Tai kas dar? Čia Mykolas prišnekėjo. Mykolas. Girdi, Maksimai, pažįsti Mykolą? Aš koralų vieną žinau jo. O ko jam čia reikia? Aš net nesvarbu, ko jam reikia, net nesvarbu, kas jis toks. Geistė sutiko tekėti už manęs. Vienas ir tekės už manęs, ne už kažkokio Mykolo. Nu tai... Aš nesuprantu. Tai tu jam taip ir pasakyk tada? Tai gerai, kur tas Mykolas? Oi, mergaitės, mums ten reikėjo pasiūlėję. Taip, einam. Merginus mes su jumis. Tai čia tas Mykolas. Čia tu tas Mykolas. Mykolas. Tai čia tu tas žodėtinas. Čia tu tas Mykolas, kuris norėjo keisti atkalbėti nuo vestuvę. Nu, kaip, nu, aš tai tiesiog bandau jai parodyti, kad ji daugiau pasirinkimų gyvenime turi. Daugiau pasirinkimų. Kusik. Tu nei pažįsti manęs, nei žinai mūsų planų, ir tu bandai rodyti kažką, nes jos klasiokas 4 metus. Nu, žiūrėk, gal aš apie jūsų geistę nieko per daug ir nežinau, bet aš pažįstu geistę. Pažįsti geistę? Tai tugi jos sužadėtinis, tu man ir pasakyk. Tai klausyk tada, Mykolai, gal nori persimest tada kažkai? Tai kam čia ragu atlaužt, ką? A? Katraus! Nelaužyk striukis! Žinai, su jo galėjo aš. Net nesvarbu, kai šį vyko, žinot ką, tiesiog išspręsime viską diplomatiškai. Šiandien muštynių nebus, žinai, ką aš tau pasakysiu, Mykolai?
Sakai, kad esi jos labai geras draugas. Visur su ją vaikštai, bendrauji net 4 metus. Tai tu man pasakyk vieną dalyką, kodėl tavęs geisti vestuvės nepasikvietė? Kodėl aš čia kažkaip nematau vestuvinio kostiumo, ar aš aklas? Nu, kaip tu... Nėra biškio, o, nieko nėra. Keista. Žiūrėk, čia mūsų praeiti renginiai. Geras, pažiūrėk, čia mūsų ir šimtadienis yra. Čia
tas vienuolių cirkas. Aha. O tau patiko? Jo, aš jau labai patiko. Bet žiūrėk, čia ir kiti yra. Čia tik kazino yra. Ir kosmosas. Žinai, labai keista. Prieš mus mokysi tiek daug kartų, dabar mes visi darom tai, ką darė jie. Kodėl taip yra? Kas? Na, žinai, tradicijos. Na, žinau, Myklai, jas tiesiog buvo. Mes atėjomės buvo, mes išeisim jas irgi liks. O tu pamėni, kai po šimtadienį mes... Oi, po šimtadienį, tai aš nieko neprisimenu. Bet kelionę į Vėkšnius pamenu. Aš irgi. Dar iki dabar batai neatsiplauna, nežinau, ką daryti. Žinai, ko labiausiai pasilgsiu? Ko? Viso šito. Viso šito ko? Nu, viso šito mokinių, mokytojų, mokyklos, renginių, horkarų. Bet žinai, kai išeisi, tai viso šito nebebus. Bet aš ir toliau galėsiu kurti. Na taip, bet nebebus knygų, gražių viršelių, fontanų ir deklamavimo nebebus. Tiesa nebebus. Argi nenori viso šito pasilikti? Juk tai taip svarbu. Visos šitos eilės, visi žodžiai. Tu galėtum, kad ir kasdien jo skaityt. Aš norėčiau, bet aš negaliu, Mykolai. Aš turiu judėti toliau. Būtų taip lengva, jeigu nereikėtų viso šito daryti. Nereikėtų žaukti ir paskui pasenti. Aš nenoriu užaugti. Aš irgi. O tai kas liepia? Tai ir neužaug. Aš irgi neužaugsiu. Rimtai. Suaugi žmonės tokie neįdomus. Jie nei chorų karų neturi. O jau krikštynos kažkokios netokios. Gyvenimas tai suaugusių žaidimas. Visi jie žaidžia, apsimeta. Dedasi tokie suaugę, rimti. Nei vienas iš jų nieko nesupranta. Tik mes suprantam, kol esam čia. Tik aš ir tu. Tik mes suprantam. Keista, mes 4 metus viską kartu darėm. Kodėl aš negau pakvietimą į to vestuves? Out on coke. You said it's not funny, but it wasn't a joke, and you won't remember. Started to change, but it's easy to see now.
Kad mums mokykla nebereikalinga. Nu, nes ir egzaminus parašėm, ir vadovėlius gražinom, tai savaime aišku, bet kad ir mes šiandien reikšmės nebeturim, tai, nu, netaina. Tai prieš mums išeinant, auklėtoja prašė, kad susitvarkytumėm su šitais lapeliais. Jūs atsimenat, turbūt mes 9 klasėje turėjom parašyti, kas mes būsim po 4 metų, kai užauksim, tratata. Aš nežinau, Mykolai, kodėl čia tavo lapelio nėra, bet paskaitom. Austė. Prieš 4 metus rašiau, kad išlaikysiu matematikos egzaminą. Tai labai tikiuos, kad jį ir išlaikysiu. Tai aišku, išlaikysiu, tokia protinga. O tu ką parašiai? Aš, Saulė, po 4 metų turėsiu bachūrą. Ir jisai bus kašioras. Garbanotais plaukais. Ir su savo mašina vežios mane iššūlė kiekvieną dieną. Galėjai kažką realistiškesnio sugalvoti? Bet tikrai. Nu, nežinau. Aš tai čia parašiau, kad draugų norėčiau turėti. Emilė, tu dar savaitę neišsirinktos suknelės, tai ir draugų nebeturėsi. Geistė. O galima aš kitą lapelį pasimsiu, pavyzdžiui, Emilės kokios? Lauk, tu gali savo paskaityti. Aš rašiau, kad noriu baltų vestuvių. Nu, tai ir turėsi tu tas vestuvės. O mergaitės, man atrodo, mes jau labai vėluojam į tas vestuvės. Eina ruoštis. Eina. Thank you.
she called about it a thousand times, wondering where I've been. Now I know that you're up tonight, thinking how could I be so reckless. But I just can't apologize, I hope you can understand. Going back to 505, if it's a 7-hour
šiandien susirinkome čia sujungti abiturientę ir jos ateitį šventais santokos saitais. Prašau pamergių paruošti vestuvinius žiedus, o jaunųjų pasiruošti sakyti savo įžadus. Jei kas nors prieštarauja šiai santuokai, kalbėkite dabar arba nutilkite amžiams. Galime tęsti. Aš prieštarauju. Aš. Aš vis dar prieštarauju. Nikolai, bet kodėl? Nes man tavęs reikia geistą. Ir tau manęs reikia geistą. Tu visada buvai čia, o dabar nebebūsi, taip negalima, aš prieštarauju. Aš noriu ir turiu. Aš turiu paleisti mokyklą. Žinau, kaip gera buvo. Ir patikėk, man labai skaudu viską palikti. Žinau, kad bus keista, bus sunku, kad 4 metai baigsis šitaip greitai. Geisa, tu neturi užaugti. Aš ir tu, mes neturim užaugti. Tugi viską pamirši. Tu mūsų pamokas kartu pamirši. Mūsų juokus, keliones. Geisa, tu mūsų klasę pamirši, tu negali visko pamiršti. Aš ir nepamiršiu. Aš visą laiką prisiminsiu tas geltonas klasės duris ir garsus koridorius. Bet laikas judėti toliau. Laikas tau užrakinti tas duris. Ir taip aš nežinau, kokiais keliais mane nuves ateitis. Bet mes abudu turime žengti žingsnį savo svajonių link. Tu manęs nepalieki? Nepalieku. Nei vieną aš iš jūsų nepalieku. Mes susitiksime, kai reikės pagalbos renkantis sukneles. Arba kai geriausiai draugai reikės kunigo vestuvėms. Susitiksim, kai visi būsim užaugę ir pasiekę savo svajonių. Arba kai reikės pagalbos avarijoj. Bet laikas rinktis ateitį ir užvertas klasės duris. Nu va, mano visos vestuvės baigėsi laimingai. Galime pratęsti ceremoniją. Abiturientę paprašysiu kartoti paskui mane. Aš, Vilniaus Mykolo Biržiškos gimnazijos 4 klasės mokinė. Aš, Vilniaus Mykolo Biržiškos gimnazijos 4 klasės mokinė. Priimu tave ateitie į savo gyvenimo kelią. Priimu tave ateitie į savo gyvenimo kelią. Ir pažadu dėkingai priimti tai, ką tu man duosi. Ir prižadu dėkingai priimti tai, ką tu man duosi. Ateitie, prašau kartoti paskui mane. Aš, abiturientės ateitis. Aš, abiturientės ateitis. Imu tave, abiturientę, į savo numatytą gyvenimo tęsinį. Imu tave, abiturientę, į savo numatytą gyvenimo tęsinį. Ir pažadu tavimi rūpintis, mylėti ir saugoti. Ir prižadu tavimi rūpintis, tave mylėti ir saugoti. Ar galėčiau gauti žiedus? Taigi, man suteikta egzaminų ir brandos atestato gale, skelbiu jūs abituriente ir jos ateitimi. Ateitie galit bučiuot nuotaką. She's in superstitions, like cats and poodle dolls.
mėly abiturientai, mokytojai bei svečiai. Sveikiname jūs su oficialiu laiku, kai mokytojai gali pradėti jaunintis dėl savo moksleivių ateities, o jūs ketvirtokai su oficialiu laiku, kai galite suskupti mokytis visą tai, ko neišmokite per paskutinius 12 metų. Trečiokai tarė ačiū auklėtojoms bei mokyklos administracijai. Kurios teisino pamokas ir sudarinėjo sandorius su mokytojais, perkeliant kontrolinius darbus. Išskirtinai norime padėkoti fizikos mokytojai ekspertei Rozai Mylėjimai. Už tai, kad mūsų būsimiems fizikos mokslo daktarams leido kontrolinius darbus parašyti pamoką prieš generalinę repeticiją. Ir žinoma, mūsų šimtadienio Saulei, tiesiog ne to žodžio prasme, pačiai Saulei čia Čepononienei. Kad kartais užsimerkdavo ir visko nepamatydavo. Už lankstumą, palaikymą ir nuotraukų albumus dėkojame Rūtai Sodeikienei. O už visus šiuos mygtukus, kurių valdymo principą supranta tik jie patys, dėkojame Tadui, Borisui, Pauliui ir Jorūnei. Ir žinoma, mūsų mylimiausiam ketvirtos G klasės jaunikiui Matui Jasiūnui. Už muziką dėkojame mūsų vestuvių muzikantams grupei 100G. Ir jų kuratoriai Žymantei. Prie elektrinių gitarų gražiausia šimtadienio šipsena Adomas Alimas. Humoro ikona Domas Masiulis. O prie bosinės su patraukliausiais pasaulio pirštais Mantas Leskauskas. Ir žinoma, bendo direktoriai Miss Būgnai Elenai Navickaitei. Fortepijonu jums skambino Justė Kulikauskaitė. O pasirodymą vainikavo jūsų mylimiausias sakso berniukas Mantas Adomavičius. Žinoma, mums garbės uparešinę turėti tikras balsų mūzas. Ačiū jums ir visiems solistams. Kad scena buvo tokia pašni ir kad mes su Gustu atrodom taip gerai, dėkojame visai dizaino komandai. Ir už šokius, Gustai, bei savos kūrybos choreografijas. Ačiū tau ir visiems šokėjams, bei jūsų mokytojai Ingai Strakalaitytei. Už tai, Saulė, kad vestuvių ceremonija vis dėlto įvyko, dėkojame aktoriams ir Bekui.
Na ir žinoma, mūsų visų kuratoriai, Barbie devindarbiai, Paulinai! Ir žinoma, ačiū jums, ketvirtokai, mūsų krikštatėviai, kad auginote mus visus šiuos metus. Lai šios paskutinės 100 dienų žydi jums! Na, o dabar žodį tarti kviečiame gimnazijos direktorių Valdemarą Kaupinį. Jau nerimavau, kad nebus mano tribūnos. Žavu, nuostabu, nieko nematau, dar geriau. Tokia puikiai ceremonija su tuoktuvės su ateitimi. Tik tai siūlau niekada negailėti geram šampanui. Kad ne tik taurės, bet ir kostiumai ir suknelės kvepėtų. Ir man vestuvės patinka. Ir atsimenu dar jas. Jums tai rogot, regis dar gal ir ankstoka būtų 100-dienio metu. Na, bent jau dėl to, kad lietuvių vestuvių tradicijos tokios sudėtingos, o ypač dabar, kai jos sumišę su dabartim ir praeitim, su vis paslėptomis mintimis, gausybė simbolikos, visokiais vainikėlių nuėmimais, perdavimais, deginimais, užgėrimais, bernavojimais, mergvakariais. Ne, tai ne mano žodžiai, čia iš apeigų paėmiau. Bet to, žinot, sėdint kažkodėl apėmė toks keistas jausmas. Tarsi visi mes su kolegomis iš piršlio būrio būtumėm. Ir jau artinasi atpildo valanda. O žinote, kas piršliui daroma. Bet kita vertus pagalvojus, panašumų išties esama. Na štai yra toks etapas. Jaunosios ieškojimas ir piršlybos. Jaunikiui smegenys apie nuotaką makaronais kabinami. Nuotaka slepiama, gan aiškus sandėris su tėvais dėl kraičio, pasižadėjimų. Juk buvo taip. Buvo, tenka pripažinti, kad buvo skelbimai, kvietimai, gimnazijos svetainėje, atviros durys, trišalės sutartys. Ir jūs ten dalyvavote. Taip kad
nenusišalinkit nuo atsakomybės. Piršlio priprašyti visokie pabroliai ir pamergės visas namų pakampės demonstravo. Čia kūno kultūra. Sveiki būsite, krepšininkais tapsite. Ištempsime iki Valančiūno ilgio, alpsite iš pasitenkinimo. Čia moderniausia biblioteka, 5 kompai. Mobis programa, slankiojančios lentynos. Galėsite įsisprausti tarp jų ir kietų viršelių. Stubrus ištiesinsime. O čia priesalis. Stalo šachmatai, net su laikrodžiu. Stalo futbolas. Po stalu dar visai gera kramtukė. Vaišinkitės. Aktų salė, menų karalyje. Plieksite kulniukai šokius, kol parketlentės arba kulniukai atšoks. Fortepijonas beveik rojalis. Matote, kaip blizga? Nučiūžintas, nugulinėtas. O kiek dar visokių pasakojimų, pažadų apie renginių gausą, palapines vos neklasėse, išvykas pirmąją meilę laiptinėse. O vietoj to, vos ne pusė laiko ilgesingi žvilgsniai nuotoliu ir beskonis bučinys per kaukę. O ir patys piršliai, lyg patyrę aferistai ir vienam, ir kitam suokė būtus ir nebūtus dalykus apie turtą, darbštumą, grožį, nuostabią ateitį. Vieni jum piršo žinias kaip vertybė ir aiškino apie matematikos ir fizikos dėsnius, kurie kažkodėl ima braškėti. Kai išvysti, jog kartais mažiau yra daugiau, jog mažas mylintis už didelį neapkenčiantis svarbesnis. Veiksmas pasirodo ne visat lygus atoveiksmui. Nors taip norisi tuo tikėti dabar. Taigi, kad muzikos, teatro, apskritai menų, sporto ir politikos nereikia painioti. O pasirodė, kad tai svarbu ir neatsiejama. O Georgijevams ir Selams kaip tik atsiveria didžiausios Altajaus ir Magadano scenos. Pasakojo, kad lietuvių kalbos grožis, jos tyrume ir taisyklingume. O išvydome, kad koks nors karo laivo ar ištisos valstybės krypties nurodymas trumpa dviejų žodelių svetimybė mūsų kalbą daro tik dar aiškesnę ir skambesnę. Kalbėjo apie demokratinio pasaulio sąrangos tobulumą. O pasirodo, kad jis tam tikromis aplinkybėmis ima panašėti į didelį, didelį muilo burbulą ar pūslę, kurią pasirodo lengva susprogdinti brutalumu, niekšybe, baime, neatsakomybe, egoizmu, troškimu valdyti. Jums sakė, kad
Šekspyras, Goldingas, Šau, Kafka ar Grasas savo gausioje kūryboje atskleidė žmogaus esmę? O štai Bulgakovo, Šalamovo, Kovaliovo, Sacharovo tautietis viena nusikaltelių fraze - žmogaus žvėrišką prigimtį aukština. Taigi regis už tokias piršlybės virvė dovanų duodama. Bet vestuvėjo apeigose tai yra paliekama jaunosios valiai. Juolab, kad jūsų jaunoji ištekėjo ar išteka už ateities. Ji, manau, tikrai sugebės įvertinti piršlio apžavus ir praleistą biržiškoje laiką ir viliuosi uždės austinę juostą. Tebūnie iš tos papelyjusios dėžės. Per tą simbolinę 100 dienų dar su įvairiom tradicijom susidursite. Bene dažniausiai su jėgos patikrinimu. Yra tokia tradicija. Visokių išbandymų, atsiskaitimų, testų, egzaminų. Su jaunųjų sutikimu taip pat tokia tradicija. Stebėkite, ar tolumoje išvysite uždegtą dervuotą ratą, kuris apšvies jūsų kelią, kad nepasiklystumėt. Su stalo vadavimu, kad nereiktų išsipirkinėti iš visokio apsimetelių, jų užimtų vietų, geriau rimtai pasirenkite ir laiku užimkite jas. O, tiesa, dar bernvakarius ir mergvakarius užmiršau. Tikiuosi, švesite? Privalu. Tik kukliai. Prisimenate, pradžioje sakiau apie deginimus ir užgėrimus. Čia ne iš tos vestuvių dalies. Mergvakaris, bernvakaris yra pasirengimas. Pasirengimas išsiskirti su kai kuriais draugais. Pasirengimas išsiskirti su įprastu gyvenimo būdu. Renkitės. Dar turite laiko. Na ką, mėlyjei, žinau, kad labai sudėtingas laikas. Todėl aš jums noriu palinkėti dabar stiprybės. Nepamenu, ar piršliai kažkada jums sakė, ar dar išgirsite likusios ceremonijos metu. Bet žinokite, jog gėris tikrai visada nugali, o tiesa triumfuoja. Jūs tik patikėkite tuo. Sėkmės jums. Labas vakaras, mėly mokytojai ir mokiniai.
Šioje mokykloje praleidome mažai laiko, bet ši, kitiems atrodo, eilinė mokymo įstaiga jau tapo mūsų antraisiais namais. Čia ne tik įgyjome naujų mokslo žinių, bet užaugome, subrendome, mokėmės būti tikrai žmonėmis. Tad šiandien, stovėdami ant šios scenos, norėtume padėkoti visiems prisidėjusiems prie mūsų augimo. Pradėję kelionę šioje mokykloje, atlaikėme visus sunkiausius išbandymus. Esame paskutinį kartą, kuri buvo tiesioginė prasme išdažyta ne akvareliniais, o tvarų dėžais. Buvusi visiškai šlape ir purvina, bei nepagailėjusi paeiti kelias dienas po krikštynų. Juk visi norėjome tapti pirmokais. Taip pat džiaugiamės, kad turėjome progą visų gražumų pirmoje klasėje pasirodyti chorų karuose. Ir tos dvi užsidegusios šaltosios ugnelės vis dar dega A klasės širdyse. Taip pat nuopelnai E ir F klasėms už gerus rezultatus ir aistringus bučinius. O pirmokai, antrokai, trečiokai ir ypač ketvirtokai, kova ten ar ši, nenuvilkit. Džiaugiamės turėję nuostabias etnografinės varžytuves, kai galėjome pasidžiaugti ilgai ieškotais tautiniais kostiumais bei liaudės dainų skambesiu. Nepamirštame ir fungamos, kurioje bandėme nusisprogdinti mokyklos vandeniliu, ir kreivų aerobikos piramidžių, bei ypatingai nesinchroniškai atliekamų choreografijų su princesytėmis. Tad linkėjimai fizikos mokytojams, kūno kultūros mokytojai Daliai Nutautiniai ir Birutei. Bei muzikos mokytojai Daivai Merkienei. Ir dėkojame už tai, kad savo renginiais suvienijo mūsų klases, nors per repeticijas būdavo ne tik vienybės momentų. O kaipgi dėl mokytojos Čelnaitės kokteilių, kurie mums paliko ypatingai didelį įspūdį dar 10 klasėje. Na, niekur kitur taip nebuvo, tik pas mus. Taip pat tapome kulinarais anglų ir rusų kalbomis. O naktį prieš montuoti video buvo pasibaisėtinai blogi, bet vis tiek parašė 10. Tikimės, kad ausis nekraujavo, klausantis vertėjo paslaugų rusiškai. Pirmoje ir antroje klasėje buvome okupavę visas vietas į Tatrus, pajūrį ir miškus, tad didelis ačiū mokytojai Pranculiai už pasitikėjimą ir žygiavimo įgūdžius. Visos kitos mokyklos pavydė mums tokio geografijos mokto ir čia ne jokia paslaptis. Taip pat ilgam prisimename savo svarbius metinius projektinius darbus, kuriuos darėme ne paskutinę savaitę, išties ilgai ruošimės, paukome daug bemiegių naktų ir nuotoliniu būdu atsiskaitime atsikėlę ne prieš kelias minutes. Na, išties neypatingai daug ką gero mes suteikė mokyklai, na, nebent atsiskaitimą kortelėmis valgyklose. Bet mes ten nelabai valgom, nes infliacija. Bet turbūt turėtume pasiploti visau vien už tai, jog esame paskutinį kartą Mykolo Biržiškos gimnazijoje.
prisimenantį Petrą. Jo dėliojimą laužą aktų salėje ir kitas nuostabias dekoracijas. Taip pat paskutinį galėjome pasidžiaugti mokyklos valgyklos bufetu. Turime pripažinti, kad turėjome išties išskirtinius metus šioje mokykloje, kurių metu dėja teko daug laiko praleisti ir prie kompiuterių ekranų. Tad atsiprašom mokytojų už nelabai malones patirtis nuotolinio mokymosi metu, už tai, kad neįsijungdom kamerą per pamokas, kartais ir ilgiau miegodome, neatsakydome į klausimą, o kartais prisijungdome tik paklausyti. Bet šiaip galime pasidžiaugti, kad nuotolinio mokymo metu rašyti kontroliniai darbai puikiai išmokė komandinio darbo. Labai norėtume padėkoti ir už tai, kad šiaip užgebėjome nematyti, kai nusirašinėjame. Ačiū, kad esate kantrus, kai sprendžiame matematikos uždavinius per lietuvių pamoką, ar daromės fizikos konspektus, kol kantriai diktuojate istorinių įvykių datas. Pavyzdžiui, mokytojo Dagio mokymui rašome 7. Nes tai buvo vienintelis pažymys, kurį rašydavo mums. Smagu prisiminti pamokas, kai tam, kad lengviau suprastume uždavinį, gaudome daug palyginimų su cepelinais, su saldainiais, mašinytėm ir nuo širdžiausias linkėjimus pritapti bei išmokti fiziką. Ačiū už supratingumą ir tai, kad leidžiat kelis penktadienius iš eilės neteiti į pamokas tam, kad galėtume perlaikyti regitros egzaminus. Ačiū už viltingus padrasinimus ir teigimus, kad tas bandomasis egzaminas, kurio metu sutrinkome tik 70%, ir tai buvo per lengvai vertinamas. Ačiū už supratimą, kad tikroji klasės valandėlė yra ne 8 pamoka po 2 langų, o dalinimasis vienu virduliu per 10 minučių pertrauką. Ačiū už viską, ką suteikėte mums ir ką galėsime iškelta galva iš čia išsinešti. O mes savo ruoštų jaunosioms kartoms paliekame nuostabų mokyklos fontanėlį, kuriame kartais galime rasti vandens. Mokyklos aktų salė sukeliančia tik geriausius prisiminimus. Kontrolinių darbų atsakymus, kurie leis ateinančiams kartoms gauti blogus pažymius ir rūšiavimo konteinerį, kurį pasirodo mes turime. Eigėli. Taip pat paliekame kilometrinės eilės rūbinėje ir slaptus labirintus, sukurtus išvengti budinčių mokytojų. Bei garsėja frazė, atverkime langus. Na, o jums, mėlieji trečiokai, visų abiturientų vardu, dėkojame už viską. Už šį šimtadienį, kurį prisiminsime ilgai. Specialūs linkėjimai ir padėkos taip pat skrieja garsistams, MBG alumnams Stadui ir Justui bei Jorūnai. Ačiū šviesų dizaineriui Pauliui bei kitiems organizatoriams. Dar kartą paplokime trečiokams. Beje, lauksim metų knygos, bet šį kartą su frazėmis ir visų ketvirtokų vardais, nuotraukomis. Žodžiu, laukime ne tokios knygos, kokią mes turėjome. Nu, padarėme. Na, o dabar atėjo metas vienai svarbiausių mokyklos tradicijų, tai rakto atveriančio duris į abitūros džiaugsmus perdavimui trečiokams. Ir kviečiame trečioko atstovą atsiimti šį raktą.
Žinokit, kažkas turit ateiti. Trečiokai. Drąsiausias trečiokas. Laukiam. Vienuoliktokai mus džiugino savo nuostabių pasirodymų, o dabar leiskite jums pristatyti ketvirtokų muzikinę dovaną. Thank you.
jas, mano ugnį užkurtų. Žalės akis pakerės, tie vidurnakčio burtai. Mūsų taurės klina, rankai su pasidega. Laumė miško ragana, kelią rodo ir veda. Čia aušra, mūsų ugnis rusena. Akis žalės neįčia, miško paslapti seka. Mūsų taurės klina, rankai su pasidega. Laumė miško ragana, vėl man atima žada. Duoki man žada. Slow dancing in the mud.
Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a fuck what he all said, right? Austin the Christian, Christian to y'all. Damn, they don't make him like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Did anybody make real shit anymore? Bow with the princess of greatness. Cause right now, bow is for sickness. You should be out of my lateness. That we even show up to this fake shit. School head, go nuts, go ape shit. Special in my past hell, on my babe shit. Act like you can't tell who made this new gospel. Homie, take six. Make me stronger. I need you to be up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been awake all night now. That's how long I've been on ya. I need you right now. Make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been awake all night now. That's how long I've been on ya. Yeah, I need you right now. Labai labai faina pas jūsų grįžti. Atrodo, tiek nedaug laiko praėjo, bet vis tiek, ta nostalgija labai labai stipriai jaučiasi, tai tikrai malonu, kad taip šiltai sutinkat. Padarom vieną eksperimentą. Kai aš sakysiu, kas mes, jūs sakysit MBG, kas mes? MBG! Kas mes? MBG! Kas mes? MBG! Pasiplokit savo. Šiaip, ką aš išmokau per šitus pusantrų metų pabaigęs MBG, kad reikia siekti savo svajonių, nepaisant to, ką apie tave galvoja kiti žmonės. Ir aš irgi turėjau svajonių. Ir look at me now! I want to see who you can hit from outside of the club. You can't even get in. Let go. Yellow model chick, yellow bottle sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yup, yup, that shit look like a toupee. I get what you get in 10 years, in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool J. If you get what I get, what would you say? She rocks it all up, Mr. Miyagi. And I'm suicide doors, Arikari. Look at me now, look at me now, oh. I'm getting paper, look at me now, oh. Look at me now, yeah. Then a motherfucker. Little fella bigger than gorilla, cause you're killing everybody like a China be all my shit. Better cup of chick everywhere I can get an extra actually sipping for all my dick. Oops, I said all my dick. I really mean to say all my dick, but since we're talking about my dick, all in here say hi to it. I'm done. Ayo, I'm bugger.
Let me show you how to keep the dice falling when you do that thing over there, homie. Let's go! Is it feeling like running and feel like you gotta get away, get away, get away? Better know that I don't, that I won't ever stop, cause you know I gotta win every day, day. City with it, we don't wanna pop me. Says no day, two never flop me. And I know that I can be a little cocky, no. You ain't never gonna stop me. Every time I come and feel like I gotta sit it, then I gotta go, then I gotta get it, then I gotta blow, then I gotta show the enemy the thing I built the thing they be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna do it. Then I gotta mutter everything and the thing about a boom, about a pimp, gotta do it, let's make it dare to a couple of minutes now. I was winning and I gotta get it again and again and again. And I've been doing it to death, now I'm moving to the fighter, but I better call a reference, everybody know my style, but it's one of the best, but I gotta do this. I've been banging on my chest, and I'm banging in the east, and I'm banging in the west, and I gotta give them more, I will never give them less, so we're keeping in the street, reading to the press, three, we don't wanna know what's next, let's go. See the what we all need, we all have been a race, and you know we gotta go to try to give over the base, and we're struggling in the hustle, and sitting in the getting anywhere else, gotta do it, take it to another place, gotta text, and I gotta grab, and I gotta cut all through this traffic, just to be at the top of the door, better know I gotta have it, have it. Look at me now, look at me now, oh. Ačiū Jums labai. Susimatysim kažkur. Ačiū labai, iki. Dar kartą paplokime ketvirtokams. Per šiuos kelerius metus mes gana artimai pažinome savo mokytojus. Ir na, pastebėjome kiekvieną jų veiksmą ir išgirdome kiekvieną jų frazę. Tęsiant mokyklos tradicijos, norėtume parodyti savo sukurtą mokytojų teismą. Ir prisimename, kad viskas, kas bus rodoma filme, tai yra hiperbolizuojama ir parodoma juoko forma. Tad prisiminkite, kad mes jūs labai labai mylime, mokytojai. Gera visiems vakaro ir iki susitikimo. Nusakyki, ką nori, bet visi fizikai ir chemikai tėra botanikai. Neliūdėk, ne visiems lemta tą fiziką suprasti. Gal kažkas norėtų padėti? Tylos teisme. Jeigu aš čia toliau taip, tai mane tik įbekrotnami. Dabar be darbių labiau apsimoka būti nei mokytojų, to labiau teisėjų. Gerai, advokatė, tai jūs kalbėkit su manim. Aš jau vieną su savim kalbu. Jūs šia ką, silencimo įžadus davėt? Taigi pasirašius ten kažką. Ką man tai tą dainuoja? Gerai, nieko čia nebaus. Ponas pirmas liudininkas. Kalbėkit. Na, buvo eilinė mano darbo diena. Man pasiūlė rožinę kaukę. Aš aišku, ne seksistas. Bet, nu, aš atsisakiau.
nes man tiesiog rožinė man nepatinka. Ir jei apie lytis jau kalbam, tai merginom patinka tokie Ronaldo tipo rašaliukai. Ne, aš rimtai draugų klausiu. Tai tie, gerai, tai kitą pamoką nepamirškit padaryti pristatymą apie rasizmą, seksizmą ir abortus. Wait for you to get back up just so we can kick you in the stomach. Čia bus biologijos laboratorija. Ne, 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 čia fizikos kabinetas, trečias turi būti, man čia vat žiūrėk, čia vat viena neužtenka, turi būti vienas, antras ir trečias, netgi per daug mokinių. Nebesvaik, koks čia pas tave tokio. Na, suprantat, gi aš bijau visų, nesu naujas, nieko čia nežinau. Pragaras, negyvenimas čia su jumis. Kur kitas liudininkas? Tai neturiu šiai labai ką daug pasakyti, greit pakartosim, prabėgsim viską ir tada žygiuosim toliau. Tai buvo 12 klasės A lygio pamoka. Nu vaikai, nu aš nesuprantu. Kai egzaminatorių paskaitykit, nu, taigi čia elementarus uždavinys, plika teorija. Taigi jau nebedarželis. Gerai, nu, tai ką, pakartosit? Nu, aš nesuprantu, ir šitas kompiuteris neįvė, gal kas nors moka kažką, ką man čia dabar darys. Aš jos paklausiau, kodėl eitų medžių, kur reikėjo, tai jis sakė, kad kažkokiem vaikam ten kažkokius eksperimentus rodė. Na, išgirdome nuomonę. Nu, bet suprantat, neimkit šito už grįną pinigą. Ši mokytoja, palaukit, mintis užskrido. A, perskrido. Jūs atkreipkite dėmesį į kontekstą. Kontekstą. Ponia Rožė ryškiai ėmė cheminės medžiagas nelegalios, pabrėžiu, nelegalios mokyklos statymui. Ji jau gali būti nuteista. Ko jūs neusirašot? Usirašom. Nieko nesuprantu, ką užsirašiau. Ponia, gal galite lėčiau? Mane tuo į vasaros gatvę išveš. Eikit, bet šiaip aš linksmų plaučiu žmogus. Bet taip žinokit negalima. Tau tikrai čia taip negalima. Išveskit čia ponia už durų. Prastai čia advokatauju. Taip negalima. Taip negalima daryti. Dalyte. Gal norit atgal mano paspirtukų prasilėpti? Eisiu aš Maksimą bulkutes pardavinėti. Aš tai išsikvėsiu savo paraštukas, va ir pradėsim tuoj. Greitinat, man 16 metų ir daug mėnesių. Neturiu aš tiek laiko. Mūsų argumentai niekad nesibaigia. Mes su mokytojais pasitariam ir bus įrodyta. Tiesą pasakius, aš viską taip mačiau. Kaip ir kiekvieną sekmadienį ruošiausi savo 12-okų B lygiai. Turėjai pasiruošt pamokom šią savaitę, tai pasakok dabar viską, ką žinai. Pirmadienį 5 pamoka. Visą pamoką nerasiu kabineto. Negaliuoja, pusę pamokos nei tą kabinetą pataikysi.
Antradienį trečia pamoka. Į polikliniką eisiu. Penktadienį antra. Kaip ten? Pagalvok. Turėsiu anksčiau savo mažiukus katinėlius paleisti. Nu, čia reikia tiesiog mokėti. 5 parašysiu šiandien, reikėjo pasimokyti daugiau, sugadinai man žinok nuotaiką. O tu sveiki tos mokyklos duokai? Ką? Tos naujos mokyklos kūrimai? Pročių kampanija. Nei apsirūkė, nei apsiuostė. Aš savo duoklį atidaviau. Ačiū. Viso gero. Jėzau. Aha, tai mes gauname teismo procesą struko valandą. Nu tai aišku, aš valandas darbo pusantro cepilino. Šių metų pabaigoje mane šantaja gali paskelbti.